So, coach, your thoughts about the game? We play with emotions, especially in defense. We share the ball in offense, and I can say that we play like Split Kabel should play, some Euro Cup team should play. So, important thing for us, but we didn't finish anything. Season just start from Thursday. Šiandien žaidėme su atsidavimu, tai gynyboje, puolime dalinomės kamuolį, šiandien Lietkabelis žaidė taip, kaip turėtų rungtyniauti Europos taurės klubas. Treneris sako, kad dar nieko nenuveikėm, sezonas šiandien reguliarusis baigėsi, bet ketvirtadienį prasideda atkrintamosios. Ar ko nors, nors trupučiu buvo nepatenkintas treneris šiuose rungtynėse, žaidimas, kad jis buvo absoliučiai patenkintas. Is there any bad things in the game or you all happy of all? Bad things in the game. Yes, of course. In every game you have bad things. We didn't use that bonus foul. After that we make some fouls, put them on free throw line, totally unnecessary. We must play smarter. We lost second half defensive, sorry, rebounds. We were, after first half, we were up by, I don't know, like 8-9, but at the end we lost. So those things are not good and We must make that better. Klausimas buvo, ar buvo dalykų, kuriais treneris nepatenkintas, sako taip, blogai išnaudojame pražangas bonuso metu, prisižinginėjimą, kai nereikėjo, varžovom daliname taškus, taip pat po dviejų kilnių pirmavimu ištikrinti kovą dėl kamuolių, bet galų galę pralaimėjome. And totally unacceptable that Gaudluk score 15 points first half without any miss. Like, we don't know who is Gaudluk, Euroleague's, top Euroleague scorer, so that's, those things are for sure not good. Taip pat Andrew Gaudelokas per pirmą pusę sumetė 15 taškų nepramestamas nei vieno metimo ir mes taip negali būti, nes tai yra labai geras Eurolygos žaidėjas. Kada Vinalis jau tikrai grįš ir kad? When Vinalis will be back? He just make warm up with the team today. We will see situation in next 2 days and according that we will make decision. At the moment he's not ready. Vinalisas darė apšilimą su komanda. Kitas dvi dienas stebė situaciją ir tada nuspręs priims sprendimą prieš kitas rungtynės, bet šiuo metu Vinalisas dar nėra pasiruošęs žaisti. Ir porą žodžių pabaigoje apie Neptūną, kuo stipriai, kuo pajėgiai šį komandą, apie ketvirtfinalio varžovus. Some words about Neptūnas, what is the strengths of the team? They have many strengths, first of all their experience. Now those players have biggest role, Janavičius, Mažeika, Gelius, Galdikas, very experienced players and they know and they really understand this is the most important part of the season. So they play physical, we must control the rebound and we must execute our offense because they are experienced and they will cut offense, if we don't make good screens, if we don't share the ball, we will have problems. Treneris sako, kad Neptūnas yra patyrusi komanda, turinti tokius žaidėjus kaip Janavičių, Gailių, Galdiką, kurie žino, ką reiškia žaisti atkrintamosius ir savo patirtį būtinai išnaudos. Treneris akcentuoja, kad reikia kovoti gerai po krepšiais, taip pat turime statyti geras užtvaras, atidavinėti gerai dalintis kamuolį, nes kitaip Neptūnas nukirs atakas ir puolime bus labai sudėtinga. Thank you. Thank you. Tai trumpas komentarai. Nu, kovėmės šiandien. Lietkabelis irgi kovėsi. Geros rungtynės, manau, žiūrovom patiko. Tik tai, kas iš mūsų pusės negerai, tai nu, turim kitaip įeiti rungtynės kitokių kietumų, nes padarėm 19 šiandien klaidų, didžiąją dalį jų rungtynių pirmoj pusėj. Ir rungtynės, geros buvo rungtynės, jas lėmė smulkios detalės. Man svarbiausia iš tų rungtynių, kad Martynas Echodas, ten jam ta trauma nieko rimto nebūtų. Nes, žinot, žaidėm 7 rungtynės per 13 dienų ir tas buvo svarbiausia šitam etape išlikti sveikiem ir būti ketvirtadienio dvikovą jau pasiruošus. Nes už 72 valandų jau turim sekančias rungtynės. Šiek tiek patikslinsiu, po dviejų kilnių 6 klaidas turėjot, antroji pusėj 13. Kas vis dėl to lėmė tokį didelį klaidų skaičių? Sakau, mes turim su kitokiu kietumu išeiti tokias rungtynės. Čia Lietkabelis žaidė play-offinės rungtynės. Mes irgi su vyrais buvom susitarę, kad tai yra play-offinės rungtynės ir turėjom šiek tiek su kitokiu kietumu įeiti. Mhm.
Kitsinga šiandien vieno taško nepelnė, toks atrodė kaip nesavas Masiulis nuo galvos, ten įėmė kamulį. Ar jis negaluoja, ar tiesiog prastokioje forma, ar tiesiog į jodą dieną šiandien? Nebuvo pasiruošęs rungtynėms šiandien, tur, nežinau, nesužaidė ir nesa, ne jisai yra patenkintas, nei mes, bet čia, sakau, mes didelės problemos dėl to nedarom. Svarbiausia mums bus ketvirtadienio rungtynės. Supratau. O Lietkabelis šiandien kažkokių staigmenų pateikė, kai taliojo gynybos sistemas, to laukėt, nebuvo surprizas. Ne, žinom, kad jie kartais zoną pastato, čia nebuvo surprizas, žinom, kad jie kaitulio kartais, čia ne pirmos rungtynės, kai jie tą daro. Gaudelo, kas labai žaidė rezultatyviai, ypač per pirmus du kėlinius, 15 pelnė, bet kartais ilsėdavosi gynyboje, na, matydama akivaizdžiai, neįdėdavo visų pastangų. Čia galbūt dėl to, kad rungtynės nebuvo svarbios turnyro lentelės požiūrį. Nesutikčiau, kad jisai nesigynė. Jisai ką gali gynyboje, tą mums duoda ir mes to nesiskundžiam. Visi komandos nariai jo patenkinti ir jeigu taip atrodė, tai nežinau, negaliu ginčytis. Nebuvo ginštis, keli epizodai ten pirmoj pusėj būtų buvo. Dabar trumpai apie ketvirtfinalio varžovus, varžovų stipresnės ar silpnesnės vietos, trumpai. Šiaulių? Taip. Šiandien visas dėmesys buvo Lietkabeliui, grįžtam namo ir to jau dirbam ant Šiaulių. Ta prasme, mes žaidėm su jais ne per seniausiai, žinom, kad tai yra labai stipri komanda, ypač polime, pavojinga labai komanda ir mes neturėtume apsigaut, kad jie mus... Mes juos nugalėjom ten virš 30 taškų, vis tik jie atvažiavo be dviejų lyderių, mes to negalim pamiršti, būt budrus, ypač pirmose rungtynėse. Ir dar kart pasikartosiu, mes turim įeit žymiai kiečiau jau nuo pat rungtynių pradžios, ko mes šiandien nepadarėm ir tas mums kainavo. Uka, ačiū, sėkmės. Sėkmės jums, ačiū.